televizija gamina ne vaizdą, televizija gamina pinigus. Valinskas gauna algą 80 tūkstančių litų. Jūs esat narcizas. Ir mane labiausiai stebina influenceriai. Jo. Kaip triušis po gyvatės žvilgsnį sėdi, Jėzau, kur aš čia patiko. Norim, kad jūs paskambintumėte Tapinui ir pasakytumėt paprastą tokį dalyką. Alo. Sveikis, Andriu. Ačiū visiems labai, kas siuntėte klausimus. Šiandien svečiuose Arūnas Valinskas ir mes juos uždavinėsim. Sveiki. Sveiki, sveiki, myli žiūrovai. Ar pasiruošęs Arūnai atsakinėti į žiūrovų klausimus? Taip, visada pasiruošęs. Labai. O koks jūsų santykis yra su socialiniam medijom? Pavyzdžiui, Instagramas, Facebookas, YouTube'as, kur mes viską patalpinom ten jūsų video Taip. Ir žmonės klausė klausimus. Aš tai žinau, kad tokie yra. Man internetas reikalingas kaip informacijos šaltinis, renkant, sakysim, klausimus, ruošiant kažkokią informaciją ar straipsnį rašant, ruošiantis laidai. O šiaip yra, aš turiu savo darbinį puslapį, kurį prižiūri mano kolegės, o pats aš negyvenu tam burbule. Paskirą turi tu mini Facebook'e kažkokią? Ar, kažkur. Ar www.valinskas.lt? Nežinau. Nežinau. Aš, pavyzdžiui, jūs turiu drauguose Facebook'e, Taip. Tai reiškia, ne su jumis draugauju, su jūsų asistente. Man referuoja. Jūs pakvietė Jonas į draugus. Sakau, būtinai, atsakykit, priimkit pliusiukas. Geras, tai čia kitas lygis visai, Taip. Iš viso, čia dar aukštesnis. Jo. Įdėk man... mano nuotrauką, parašyk, kad aš atostogauju. Ne, mes labai nemėgstam, Inga, iš kategoriškai prieš tos visus kartais atostogų viešinimus ir kiekvieną dieną ten nuvažiavai, mes dabar valgysim omarą ir mes fotografuojam ir dedam. Tai aš sakau, tai jeigu tu pradinę maisto stadiją nufotografavai, tai tada ir finalinę nufotkim. Va, čia jau, kai susivirškino. Kita diena, tai čia vakar buvęs omaras ir sudėjai abi šalia. Tai vat, man toks nesuprantamas. Tas gyvenimas virtualioj realybėj man nesuprantamas. Aš labai mėgstu, sakysim, tokius dalykus kaip su draugais. Na, jeigu negali susitikti, tai pasiskambink. Bet žinutėm rašinėtis, ne, man mėly išgirsti draugo bičiulio balsą, jeigu jis negali pakeltis, nepakels, jeigu galės, jis perskambins. Man patinka tiesiog žolės kvapas, o ne jos vaizdas telikia. Tai vat šitoje vietoje aš linkęs tą vis dėlto, nežinau, gal aš seno sukirpimo, gal jau, kaip sakyti, gal ir miręs tik nepalaidotas dar, bet man patinka tas realus gyvenimas, o ne jo vizija. Kodėl? Todėl, kad man visą gyvenimą teko dirbti tokioj struktūrai, kuri yra vizijų kūrimo fabrikas, tai tele, vizija. Todėl man patinka realus gyvenimas, nes darbas mano kurti vizijas. Vasaulis Brazienas klausė, tai iš kur tiek energijos, iš kur ta energingumo paslaptis? Nes metų daugėja, bet projektų nemažėja. Vis taip, noro, taip, visur taip, sakot. Iš noro gyventi pilną kraują, pilną vertį gyvenimą. Jeigu, kaip aš jums galiu pasakyti, aš dažnai kai ir savo studentams dar maža to, kad tu renginių dar grupę pasiėmė studentų, SMK kolegijai, aš jums vis laikas sakau, ar jūs skaitėt šitą Džeko Londono Smokas Belijų? Ir ten tokia yra viena vieta, kur jie su mažyliu, Smokas Belijų ir mažylis dviesi, jie keliasi per Jukono upę ir tai paskutinė galimybė, nes jau ledai plaukia ir praktiškai užšals, jeigu nepersikels, viskas. Ir jie mato jie persikelia, ir mato šeimą, kur yra toks tėvas išsigandęs, keli vaikučiai ir motina, ir jie bijo plauk, ir paprašo jų perplaukdyti. Jie susižvalgia, supranta, kad gali jie negrįžti. Jie grįžta atgal, palikę savo daiktus, sėda į tą laivą, jų tokią veltelę sukiužusią, ir kelia tą visą šeimą, ir ten toks pavojus visas, ten darpetai, jie išsisuka, ir taip pažvelgia viens į kitą, ir sako, va čia yra gyvenimo lokena ir aš noriu jo valgyti pilną burną, nes tai ir yra gyvenimas. Tai aš lygiai taip pat galiu pasakyti, aš noriu gyventi pilną gyvenimą. Čia jūsų ekstrimas. Taip, čia yra mano ekstrimas. Taip. Jūs esat dėstytojas, dabar mokote studentus tapti geresniais vedėjais ir kūrėjais, ar ne? Būtent kūrėjais, nes aš jiems pasakiau vaikai, tikrai neįsivaizduokit, kad čia visi išeisit ir gausit antpečius vedėjas ir visai atidarot koją duris ir televiziją jums iš karto Taip. Štai honorarai, pinigai Taip. Ir laidos. Ne, jeigu jūs būsite žmonėmis, kurie dirba už kadro, jūs vis tiek turite puikiai žinoti kalbos kultūrą išmanyti, baigti logikos kursą, kam... Sako, kam mums logika? Paskaitė ten, sakau, žiūrėkit, vaikai, yra toks paprastas dalykas.
Jūs vedėt laidą, atėjo pašnekovas. Ir jis kalbėdamas, ar politikas, ar dar kažkas, jis padaro loginę klaidą. O jūs net nesuvokėt, kad jį padarė ir šnekat toliau. Ir mane labiausiai užknisa tai knygų neskaitimas, kai jie pradeda dėliuotis tuos dalykus, kad tai kam man čia šito dalyko, kam man reikia žinoti, pavyzdžiui, kas yra Sizifo akmuo, arba, sakysim, ten tie posakiai, frazeologizmai. Mes galime pasižiūrėti. Sakau, jūs kalbatės eteryje, ane, taip, ir išgirdot posakį ir nesuvokit, apie ką kalbas. Palaukit, aš tai pasičiekinsiu, ką tai reiškia. Kaip tai atrodo? A, nu jo, nes įsivaizduoja, kad visa galis. Ir mane labiausiai stebina tie žmonės, kurie vadinami, aš juos vadinu įtakotojai. Influenceriai. Jo, siaubingai nemėgstu tokių visokių terminų. Influenceriai. Jie labai įtakoja kitiems žmonėms, bet kai internete. Bet man teko matyti kelis iš jų, kai jie išeina prieš didelį auditoriją, jie sakinio ryšlaus nesurezga. Koks tu įtakotojas? Tu turi būti tas, kuris išeina su savo mintim internete, kuris išeina į minę. O jie turi agorafobiją, tai yra viešų ir dvių baimė. Jie išeina susikausto toks, kaip triušis po gyvatės žvilgsnį, sėdi Jėzau, kur aš jie patiko. Tai koks šį įtakotojas? Na, baikit. Tai grįžtant dar prie studijų, jūs kaip dėstytojas esat griežtas. Aš esu girdėjęs tokį mitą, nežinau, ar tai tiesa ar ne, tokia istorija, kad jūs atėję į paskaitas pradėjote taip pat klausinėti savo studentų, ką jie žino. Ir suprantate, kad jie nieko, sako, jūs nežinot. Atnešėt knygą pundų, padėjot ant stalo, vat, kai šitą perskaitysite... Knygą pundų. Pundų knygų. Kai šitą perskaitysite, mes pratęsime su jumis mokymus. Ar taip, tai yra tiesa ar ne? Pradėsim kalbėti. Taip, tai yra tiesa, nes iš tų pirmakursių, kurie pagal pažymius, pagal rezultatus pirmakursių, jie galėjo pretenduoti čia, aš tiesiog pasikviečiau, jie susėdo visi, aš daviau 100 elementariausių klausimų visų sričių. Nu, tarkim, kiek atomų sudaro vandens molekulę, kas yra Švedijos sostinė ir taip toliau. Kino bendražygis buvo Sanča Panca. Ir kai 100 klausimų, ten labai nesunku skaičiuoti procentą, atsakė mažiau negu 20, vidurkis buvo mažiau negu 20%. Aš apšalau, bet man teko iš tų visų atsirinkti, sakysim, iš tų blogybių atsirinkti mažiausias. Ir aš jam padariau 50 knygų sąrašą, kurias rekomendavau privalomą tvarką perskaityti, nes kitaip... Per kiek laiko? Bent jau per šiuos mokslo metus. Tai yra tokių... kurie po to prisipažino, sako, žinot, aš pirmą kartą gyvenime knygą iki galo perskaičiau už tai, kad jūs liepit. Labai gerai. Nes kaip dabar yra, sakysim, na, tarkim, dievų miškas. Kaip gali būti jo neskaitęs? Šiais laikais nereikia. Ai, sako, aš filmą mačiau, parašysiu tą rašinėlį. Arba santrauką gauna iš draugelių ten, instoj, atsisintinėja visą. Tai kaip galima save apvaginėti, neimant tų lobių, kurie paliko žmonės, kurie išėjo? Jie paliko atviras duris į tą šviesą, kurią jie paliko knygose. Ta šviesa yra, bet jiems nereikia. Bet iš kur pas jūs vat, atėjo ta vertybė knygoms? Ar nuo tėvų, ar jūs pats kažkada supratot, kad tai yra visi atsakymai, nežinau, parašyti, nemokami guli dulka knygose? Knygų skaitytojas pasidariau nuo 4 metų, kai pradėjau tas jau nuo vaikiškus knygelių skaityti. Ir... Jūs pats jau 4 metų skaitėt? Jo. Ketverių. Ir ketverių su šiek tiek. Ir tais laikais būdavo netgi toksai savotiškas rungtyniavimas, kai tu persikėtai knygą, užrašai, ir tą sąrašą sudarai su draugais lyginėse, tom knygom keitiesi. Tasgi buvo pranoma šio knyginėlis, kur sudarytas tikrai puikus. Neprivalomas, tiesiog tu skaitydavai. Ir aš buvau kieme vienu metu kiečiausias, kai būdamas antroji klasė, pačioj pradžioj. Aš perskaičiu, buvo toks Robertas Merlis ir Sala. Ten buvo apie 600 puslapių knyga. Tu skaitydavai ne tai, ką norėdavai, o tai, ką gaudavai. Jo. Tai po to, kai tu nuo mažens tai darai, susiformuoja tiesiog poreikis. Nes jeigu tu negali gyventi be vandens, tai lygiai taip pat tu pripratęs prie knygų negali gyventi be jų. Ir aš jaunimėliui, tam, kuriam rugsėjo 1, sakiau, motyvacinę kalbą, kolegijoje sakau, žiūrėkit, yra tokia sena arabų išmintis. Galima atvesti kupranugarį prievartą prie šaltinio, bet negalima priversti jo gerti. Taip. Tai jūs esat prie žinių šaltinio, mes jums jį duodam. Gal pakliuvot, kas prievartą, kas su iliuzijom, ten visai, bet mes negalim priversti jūsų gerti, jeigu jūs to nenorit.
Ir man gaila, kad jie iš tiesų, kaip sakyt... Neištroškia. Neištroškia. Paklausiu, vaikystėje pakelkit rankas, kas nesvajojo turėti laiko mašiną? Nebūna nei vienos rankos pakelto. Ta laiko mašina yra seniai išrasta. Jinai suteikia tau galimybę nusikelti daugiau negu 2000 metų atgal ir pamatyti pasaulį, sakysim, Galijos karus Cezario akimis. Tu nusikeli į jo protą. Tu gali nusikelti į Šekspyro protą, į viduramžius, tu gali į Archimedo, nes tai yra parašyta. Knyga yra elementariausia laiko mašina, kol kas dėja veikinti tik tais į vieną pusę, bet yra atidarytos šviesos durys, į kurias dažniausiai dabar kažkodėl net užeiti kažkas bijo, nes skaityti knygas yra gaidys. Gaidys yra tas, kuris neskaito knygų. Ir paprastas dalykas, sakau, televizijos laidų vedėjas, ar radio laidų vedėjas, apskritai žmogus, kuris eina į sceną, yra tarsi kempinė, kuris sugėrusi savo išmintį, patirtį, skaitytas knygas, bičiulių, kolegų patyrimą. Ir kai tu išeini, ta kempinė turi spaustis ir iš jos tada bėga tai, kas reikalinga žiūrovams. Bet jeigu tu esi sausas, iš tavęs kils tik tais paprasčiausias dulkių debesėlis, kiek tu bespaudytum? Ja, va. Ir viskas. Ir viskas. Klausia dar mūsų Kamilė. Jūs esate baigęs teisės studijas. Kodėl būtent ši profesija ir ar pagal ją esate dirbęs teisės srityje? Taip, aš esu baigęs teisės magistrą, baudžiamosios teisės magistras. Studijos tęsėsi 18 metų. Tai žmonės, kai aš įstojau, tiek tik gimusieji, kai baigiau, jau buvo pilnamečiai. Koncertinė ir televizinė veikla trukdė teisiai, bet paskui aš supratau, kad reikia pasibaigti. Vien todėl, kad pagrindai buvo jau baigti, nes mane pašalino iš trečio kurso, o esmė baudžiamosios teisės yra pirmas, antras ir trečias kursas. Ten aš viską jau buvau pabaigęs. Tai buvo gaila, kad prapultų. Aš nesu dirbęs teisininko darbo, o su teise iš kitos pusės esu susipažinęs, kai buvau teisimasis. Tai iš principo buvau abiejose barikadų pusės. Buvo teisimas dėl kelių dalykų, man atrodo, ar ne? Ne, dėl vieno. Tai buvo dėl... Iškvietimo. Dėl melagingo skambučio apie visuomenį grėsinti pavojų. 240 kažką, neatsimsiu. Gal 99 metai buvo, bet... Čia kaip išdurkė? Tiesiog, kaip ves radistai darydavom skambučius. Ne, ten buvo Žilvino Žvagalio ir Irenos Tarošaitės vestuvės, o mes su Inga buvom piršliai. Kadangi vestuvės buvo labai smagios, o jis vyko gero bičiulio Šarūno Marčiulionio viešbutyje, ir ten visi įsilinkspinom, ir staiga dingo nuotaka čia taip. O, pavogiam, dabar turėsit išsipirkti. Ką mes čia įsipirkinėsim, kadangi vestuvės neįlinės, tai... Istorija buvo tokia. Dabar reikėjo iškviesti policiją, pasakyti, kad viešbutis užminuotas, visus evakuos, tuo pačiu ir nuotaką suras. Kam mes čia turim parintis? Paskambinu, labą dieną, užminuotas Šarūno viešbutis ir padėdo rogelį. Ir prasidėjo. Niekas ten neprasidėjo, ten pro šalį važiavo kažkokie policijos ekipažas, sustojo, užėjo, mes sakom, čia, sorry, aš kaltas. Ir viskas ir baigėsi, surašė protokolą ir... Bet tada viskas tik prasidėjo, man atrodo. Taip, nes mes ir kitą rytą mes susitinkame jau pas Žilviną muzikiniam angare. Ten visi svečiai, kaip ir turi būti antra diena, kopūstų sriuba, cibulienė. Kaip turi būti firminė. Ir man skambina mano grupiokas, kuris tuo metu dirbo prokuratūroje. Sako, valiau, yra tokia problema. Tau bando prisiūti baudžiamąją bylą. Sakau, baigit jūs jokaut. Turi būti arba didelis pavojus, arba padaryti didelį valstybį nuostoliai. Tai nuostoliai tais laikais buvo, aš jeigu neklystu, dideliai jau laikomi apie 400 litų, neva. Didelis nuostolis jau buvo. Ja. Tai kai jiems ten nesigavo to didelio nuostolio, nes jie užklausė policijos, prokurorai policijos, kiek kainavo visai tas atvykimas. Nes atvyko 3 pareigūnai. Tai jie surašė ten tos pusvalandžio buvimą nuo atvykimo benzino, automobilio amortizacijos, reiškia, batų amortizacijos. Jo norėjo, žodžiu. 56 litai gal. O, Dieve. Tada suprato, kad pagal šitą punktą neišeina, tada pradėjo siūti didelį pavojų visuomenį. Ir kadangi aš supratau, kad tai yra parodomasis procesas, na, jeigu žaidžiam iki galo, tai iki galo. Bauda buvo 15 tūkstančių ir kadangi valstybė tai parodomuoju būdu
nubaudė nusikaltėlį nusidėlį, mes parodomojo būdu sumokėjome baudą. Aš atsimenu, buvau mokykloje ir rodė per žinias, kaip jūs su karučiu, man atrodo. Auksinė priekaba. Ar su priekaba zubrionak tokia buvo sovietinė. Atvežė 15 tūkstančių centai. Baltais centai. Baltais centais. 720 kg. Ir, kur jūs gavote tos pinigus? Kaip? Mes, kai buvo pati idėja, kad tai darysim, iškart ten paskleidėm savo draugų tarpę, ten visi, oi čia greitai, ten pradėjo nešti, po dviejų savaičių matom, kad ten atneša tą maišelį celofanį tų baltų centukų. Katino ašaras, tenais, na baigi. Po to mes juos pradėjom užsakinėti bankuose. Ir didžiausią dalį mes gavom pakeistų centų iš Kauno banko. Ir po to... Tai buvo auksinis kastovas, aš kažkodėl atsimenu. Auksinis, auksinė ta priekava visa buvo nudažyta, taip, ne? Taip, ir mes, ir kibiras auksinis. Ir amžinatilsi su Gintaro ir su Vytu Šerėnu mes tos visus pinigus iš maišelių nešam ir pilam į priekavą auksinį. Informavom spaudą, kad tą dieną mokėsim baudą. Iškart laukė šitoj antstolių kontorai. Mes atvažiuojam. Vytas, Gintaras ir aš prikabinam auksinį kibirą tų centų ir atnešam. Aš einu pirmas ir antstolis, kad o taip čia jau užsisakė, rezervavo laiką, prašom, baudą mokėsit, prašau sėskit, tai kaip čia dabar daryti, tai forminkit. Ir ateina Gintaras Rauprienas ir tą kibirą padeda. Bam. Bam, ir taip. Jūs čia ką? Kas čia? Sakau, tai čia bauda, mes mokėsit. Jūs ką čia tyčiotės ir prie moteriškės prieina jos kolegė, sako, taip aš girdžiu į jausį šnipštą. Ten kime tokių priekabų atsivežės. Jis sako, jūs neturi teisės nepriimti, čia yra taip, taip pinigai. Staiga kasa, kurią mes turėjom priduoti, užsidaro, nedirba, viskas. Tai sakom, ką daryti, vežkite atgal, čia mes nepriiminėsim, gerai. Mes prasivežėm atgal, sušipeliuojam į celofaninius maišus tokius didelius, tai sukraunam. Ir kai ateina valstybės pareigūnai, aš kadangi žinojau, aš teisininkas, ateina valstybės pareigūnai, baudos, kadangi dar nesumokėjai, pas tave į namus, tai tu gali nurodyti, va, gerai, imkit televizorių dar kažką, o jis sakai, va, imkit tuos, kur kampe. Ir jie negali, neimti. Ir jie paėmė? Po to jie paėmė, bet atsirado pataisa, kad smulkių pinigų skaičiavimas nuo tam tikros sumos bankos yra 3%. Wow. Po jūsų jau šito pasirodymo. Jo. Tai mes, kai išinkavom tuos centus, tai Vytas ar Gintaras Rauprienas sako, jums netrodo, kad mes šią naują įstatymo pataisą kūrėm. Klausia mūsų vaikinas vardu Andrius. Kiek jūsų gyvenimą pakeitė Seimas? Nepakeitė manęs kaip kūrybininko, tik tas kūrybininkas gavo daugiau išminties ir patirties ir daug pažino tą pusę iš vidaus, tą pusę, apie kurią mes labai dažnai, nu, visą laiką kurdavom daugelį metų, tame pačiame dviračio šou projekte. Mes buvome aktyvus politiškai, bet ne pačioj politikoj. Nes kai kurie politikai prisipažino po to ir dabar pripažįsta, kad tais laikais ir dabar jie kur kas daugiau informacijos ir tendencijų sužinodavo, žiūrėdami ne panoramą, o dviračio žinias, ypač kai mes pradėjome eiti kasdien. Tai šitoje vietoje pasikeitė kas iš esmės? Pats didžiausias pokytis buvo ne viduj, bet žmonių galvose, kad Valinskas iš to linksmo gerojo, sakysim, šaunuolio, kuris visiems dalina prizus ekrane, taip, pasidarė tas, kuris pasirašinėja įstatymus, kuriais yra dėje mažinamos išmokos, taip toliau. Nes to reikėjo ne Kubiliui, ne Valinskui, bet valstybei. Kitaip valstybė būtų bankrutavusi. Bet einant į politiką, vis tiek aš galvoju, kad jums buvo paskirtas apsauginis. Ten vis tiek kažkokie momentai, kai kitoks gyvenimas staiga tapo, negu buvot pramoginėjim pasaulyje. Tai turėjot apsaugą, važiavot kažkokiais skirtiniais keliais, nežinau, kažkokiais skirtiniais išskirtinės privilegijos galų gale. Ne, neturėjo apsaugos. Jis yra privalomai skiriama. Tu negali atsisakyti. Už tai, kad tu esi kandidatas į, sakysim, tą postą, Seimo pirmininką arba premjero, tu automatiškai įsipareigoji prisijimti tos apribojimus, jeigu tapsi juom. Tau automatiškai tai yra skiriama ir tu kitaip negali. Tai iš tiesų tas gyvenimas pasikeitė.
kalbant apie tą jau ne politinę, o buitinę pusę, kuri, ko gero, didžiai daliai ir yra įdomiausia. Taip iš tiesų būdavo pastoviai du pareigūnai, o važiuojant būdavo keturi, nes du automobiliai važiuoja. Ir pačioj pradžioj, kai jie atsikėlė iki mūsų namų, nes ar mes nesikraustėme jokios ten Turniškės taip toliau, ir jie sako, mes mašinai tu nakvosim, sakau, kategoriškai ne, nes mes turime visą svečių galą. Sakau, jūsų vieta yra ten ir jūs dabar ten nakvojat. Ten po gal 3 savaičių atvežė tą jum namuką tokį įkėlė pas mus per tvorą. Vienas iš įdomiausių momentų, kad buvo ar mano gimtadienis, kas tenais ir susirinko ten visi pasveikinti. Be švesdami, aišku, ten vyrai kaip visą laiką arba į pirtį, arba susėdė ten politikuoja tenais, nu, ten, žinot, dėti to, kas švęs. Taip. O moteris, tai ką ten, jos ten, nu, tos kalbos jau nusibodusios. Ir šimtą kartą girdėta. Jo, sako, užknysot, gal einam pašokt, palaukite, visi savo šokiais. Ir tada Inga sako, mergos, turiu gerą sprendimą. Jinai užlipa į antrą aukštą, kuris svečių galas. Ten kaip tik ir buvo tie 4 mūsų apsaugos darbuotojai. Ir jinai iš karto, vyrai, vado įsakymas, reikia eit šokti. Ir mes žiūrim, prasidėjo šokiai, mes čia kažką šnekiam, sako, kuš, o ten jau. Dirba. Taip, tiesiog paprašė pašokdien. Taip. O vyrai, gražus, plačia pečiai, aukšti, tai ko ne. Su kostiumu turbūt, tai. Ne viskas. Ne, su marškiniais. Šarvai, kostiumai. Remigijus Remas klausė, koks pinigų šaltinis yra dabar? Seniau buvo laida 6-0 milijonas, kai milijonų nebeliko, ar iš verslo gyvenate dabar? Apdar. Taip. Ar ir dar, arba dabar? Dabar. Ir dabar, ir iš tiesų labai džiaugiuosi, kad tie produktai, kuriuos mes siūlom televizijoms, jie yra žiūrimiausi apskritai savo srityje. Tai yra auksinis protas, kasdienis žaidimas, kas ir kodėl taip pat. Na, paprasčiausiai nėra konkurentų, nes mesgi sakėm, kurkit, darykit. Tam pačiam jaunimėliui aš sakiau, kad žiūrėkit, manęs 4 metus šitam biznį nebuvo. Kėdė buvo tuščia, kodėl jos niekas neužėmė. Dabar aš grįžau, pasidariau savo vietą ir esu. Dirbu ir uždirbu iš tų produktų, kurie... Televizijos. Taip, kurie kiekvieną kartą turi laikytis. Ir žiūrimiausia yra mūsų kūrimi žaidimai. Žiūrimiausias yra mūsų apskritai projektas pramoginis Lietuvoje, tai yra auksiniai svagūnai, kuris šiemet sumušė visus žiūrimumo reitingus. Ir jeigu televizijom to reikia, jos perka. Viskas. Aš labai džiaugiuosi, kad iš tiesų yra labai daug žmonių, kurie žiūri kokybišką, sakysim, televizijos produktą, laidą, kurie galima mokytis ir mokytis kartu su šeima, su vaikais. Ir kai tėvai žiūri su vaikais auksinį protą, aš didžiuojuosi, kad mes dirbam tokį darbą. Tada galbūt kažką išgirdė vaikučiai, paklausė tėvų, tėtis mama nežino, tada jie atsiverčia kartu knygą, kažką pasiskaito ir tas dalykas mane tiesiog, na, jisai žavi, nes šiais laikais visuotinio knygų neskaitimo laikais, aš manau, kad mes atliekame, neprisimkim kaip mesijai kažko, bet mes atliekam kažkokią tikrai gerą misiją, gerą darbą. Bet visus klausimus jūs galvojat. Taip, ir aš paskaičiavau per praėjusį sezoną sudėjus auksinį proto ir kas ir kodėl klausimus. Per sezoną jų išeina apie 12 tūkstančių. Tai kadangi sezonas jau ne pirmas, tai įsivaizduokit kiekius. O stengiamės, kad... Nepasikartotų. Stengiamės, kad nesikartotų, arba kad keistųsi formuluotės, prieimas, traktuotė ir taip toliau. Tai iš tiesų, tu gyveni tokiam savotiškam informaciniam burbulė, iš kurio bandai susikabinti, susireikiuoti, nes... Yra dar dalykų, kurie jūs patį nustebina. Sakykime, ieškant klausimų, turim tai, va toks atsakymas, kažkai neįtikėtini faktai, kaip būna, ar ne? Būna, taip, be abejo, būna. Tarkim, ten palyginimai, ar iš tiesų žaibas dažniau trenkia į vyrą, negu į moterį. Pasirodo taip, 6 kartus. Galvoju, kodėl? Tai, gal vyrai už tai aukštesni, nu, bet tai nėra čia labai... Taip, pasirodo, žaibas į vyrą trenkia 6 kartus dažniau negu į moterį. Gal nuodėmių daugiau turi, žinai. Dievas buvo. Ach, tu svuolačiu. Nerijus, kaip atrodo jūsų darbo diena? Įvairiai. Kada jūs tas 15 tūkstančių klausimų atima laiko iš tikrųjų sugalvoti? Ar jūsų yra tokia darbo diena, kad jūs atsikeliat, atsisėdat prie kompo, šiandien aš turiu, Arūnai, tu šiandien turi sugalvoti 19 klausimų?
Dažniausiai būna taip, dėl ko, sakysim, esu labai peikiamas. Aš net atsibundu, net iš lovos aš nelipu. Aš prasimu kompą ir, taip sakant, kol 10 klausimų nesugalvoju, tai net neini į tualetą. Nenusipelniai. Bet tai klausimai turi eiti iš galvos, ar jūs naudojatės kažkaip vis tiek? Papildomą literatūrą, Google ar panašiai? Ne, tu klijuoji juos iš galvos ir paskui turi būtinai čekinti iš informacijos, kuri yra prieinama. Taip. Tai ją gauni arba iš enciklopedijų. Ar nuo to, ko reikėtų, ar ne? Ir tada... Taip. Pasiimti, tarkim, sritį. Vat šiandieną padarysime iš geografijos. Ne? Kiek metrų skiria, sakysim, Sueco kanalas, viduržemio ir Raudonąją jūrą, lygis? Klausim. O paskui žmonės turi tai atsakyti. Pirmas savęs paklausė, tada patikrinė. Aha, pasižiūri, ne, tai žinau, kad nesiskiria praktiškai, lygu. Bet o Panamos kanalas, man atrodo, yra 28 metrai aukščiau ramusis vandenynas. Tai iš tokių dalykų ir konstruoji. Arba ten, kas yra makadamija? Gyvūnas, šita žuvis, paukštis ar augalas? Makadamija, augalas. Va, kodėl užtai tokie riešutai yra tokie? Man atrodo kažkas. Taip, mat kažkas. Tai va tokių dalykų ir galvoju ir juos konstruoji. Jeigu kažko nežinai, pasičekini, patikrini, bet tada vis tiek turi būti tas toksai kryptingas darbas. Tu atsikeli ir jau... Gerai, tai po 10 klausimų einat į tualetą, ką toliau? Paskui dar 20, tada jau pustreičiauti. Taip, patrubutė. Dar 15 ir apsirengi. Ne, paskui ten būna įvairiai, kartais ne vis laiką. Bet aš vis laiką nešiojuosi užrašų knygutę. Nes man tas įvedinėjimas, ne, aš užsirašau tiesiog pieštuku ant mažosios, ant kažkokio. Balsinį nesat bandę? Man paprašiau, užrašau du žodžius ir aišku, apie ką kalba. Bet ofisas namuose ar kažkokio? Taip, ir namuose, ir Lietuvos televizijos mes nuomojame patalpas. Aš esu girdėjęs tokį gandą 2004 metais, kad Valinskas gauna algą 80 tūkstančių litų. Tai visi būdavo... Už laidą. Ne, už mėnesį. Už mėnesį būdavo alga 80 tūkstančių litų. Įsivaizduokit, o tai kiek jisai dar uždirba tada iš privačių renginių? Buvo kalba tokia. Ar tai yra tiesa? Ar jūs tais laikais, čia prieš 15 metų, gaudavo tokią algą? Aš negaudavau algos, aš gaudavau honorarą už kiekvieną produktą atskirai. Taip. Tai būdavo 50-80 įvairiai nuo sezono, nes būdavo, kad vedi... arba kuri už kadro kokius, sakysim, 4-5 projektus ir iš jų susideda tas honoraras. Didžiausi, aišku, honorarai susideda iš tų smulkių kasdienių projektų, nes jie yra labai labai imlus, tarkim, dviračio šou. Tai jeigu tu uždirbi už laidą, įsivaizduokit, kad ir kaip scenarijos autorės, rašytojas, ten prodiuseris ir taip toliau, už vieną laidą 600-700 litų tais laikais. Kasdieną? Taip, tai skaičiuokit. Tai nėra daug už laidą. Taip. Bet per savaitę padauginkit iš 5 ir po to susidaro tos neva sumos kosminės. Ar dabar tokios pat sumos vyrauja televizijai? Taip. Šiek tiek paaugusios, nes atėjus... Taip viskas eurais dabar. Kaip šančiutės kursas? Tikrai nėra viens prie vieno, bet kokia pusantro kart tikrai yra kainos padidėjusios už tai, kad apskritai ir benzinas kainuoja. Viskas yra ūktelėje, tai normalu. Ir kiekvienais metais... kontraktą, kaip pasirašai, arba jeigu, sakysim, yra vienas plus vienas kontraktas, tai tas plus vienas jau su sąlyga, kad bus įvertintos infliacinės visos įtakos ir taip toliau, ten atsiranda tam tikri dalykai. Bet čia normalu, už tai, kad televizija niekada nepirks produktų, ypač komercinė televizija, kuri jiems negeneruos pagrindinio dalyko. Pinigų. Televizija gamina ne vaizdą, televizija gamina pinigus. Vaizdas yra priemonė pinigams uždirbti, daugiau nieko. Keli blitz klausimai. Taip. Koks būtų jūsų patarimas sėkmingai karjerai? Dvi raidės, RS. Reikia stengtis? Reiklumas sau. Jūsų žmona ar jūs žmona skriaudžiat? Aš negalėčiau šį klausimą atsakyti... Ne kaip kitaip, aš nuskriaušiau visus kitus žmonės, kurie žiūri ir galbūt nėra tokie laimingi, pasakydamas, kad aš savo gyvenime ir su Inga, ir su tuo darbo, kurį turiu, aš negaliu sau leisti pasakyti, kad nesu laimingas. Aš nusižengčiau kitiems. Tai vat, nei aš ją, nei ji mane, mes vienas kitą. Jūs esat narcizas, bet su amžiui tobulėjate, bet vis tiek narcizas. Žinot, kiekvienas žmogus, kuris yra ekrane,
galim pavadinti narcizų, ypač taip gali vadinti tie žmonės, kurie tokie patys yra, bet neturi šansų išeiti į eterį. Tai čia turbūt yra toks dalykas. Tu negali mylėti savęs labiau negu žiūrovo, kuriam tu tai darai. Tu privalai žiūrovą gerbti labiau negu save. Ir didžiausi narcizai vis dėlto yra tie žmonės, kurie ateina į teliką ne kažko parodyti, o pasirodyti. Ir tai atrodo jiems pagrindinis tikslas. Yra buvęs toks nutikimas mano praktikoje. Buvo kastingas, mes rinkome merginą, ten buvo vaikinai, mes turėjom vedėją, o rinkome merginą, kuri vestų tą laidą. Ir viena, kuri atėjo, lyg ir neblogai, ten koks tavo pagrindinis tikslas gyvenime. Kodėl tu eini į šitą projektą vesti? Aš norėčiau pakliūti ant žurnalo viršelio. Ir aš supratau, kad čia yra visiškai blogai. Kodėl? Todėl, kad kai telikas ruošia naują projektą, jį promina, jį viešina, tu dar neišėjęs į eterį, jau pakliūdi ant, ant žirnelio viršelio. Žurnalo žirnelio viršelio. Naminukas žirnelis. Tai tu net nepradėjęs savo darbo, jau pasiekė savo tikslą. O toliau kas yra? Nulis. Turiu dar vieną klausimą. Marius Grigelionis klausė. Veiklos, kuriuose esate galbūt nevykėlis? Labai mažai, nes aš pradžiu, aš ką darau, tai aš idealiai šoku. Aš dainuoju geriau už Valinskienę. Blogiausia, kad tik vienas taip ir galvoju. Bet aš... gaminu toks dainas. Ne, gal gaminu gerai. Aš nežinau, ko gero, daug yra dalykų, kurių nepadarytum. Bet kai yra daug, kurios darai neblogai, tai tu jais ir užsiimi. Arūnai, kokios jūsų yra vertybės? Tris, pavyzdžiui, pagrindinės, kuriomis gyvenat. Šeima. Tėvynė. Ir... tikrumas. Tavęs gali kažkas nepripažinti, tavęs gali visą laiką neigti. Tu turi tam tikrą ratą žmonių, kuriame tu gyveni, kuri tave supa. Ne tie palaikintojai, bet realų žmonės. Ir tikrumas su jais ir to sukuria tą tikrą gyvenimą. Tu jį turi tikrą, o ne kažkokį susiburtą ar iliuzinį. Nes ta iliuzija, kai dar kokia sukurta, anksčiau ar vėliau pasibaigs. Pasibaigs, aišku, ir mūsų tikras gyvenimas kažkada, bet tu galėsi bent jau pasakyti, kad aš jį gyvenau pilna burna. Ar pasiruošęs jūs esat iššūkiui? Norim atlikti skambutį. Taip. Radistinį skambutį. Radistų skambutį. Labai nesudėtinga. Norim, kad jūs paskambintumėte savo brangiam, mylimam kolegai, Tapinui, ir pasakytumėt paprastą tokį dalyką. Andriukai, sorry. Biudžetas mažėja, gali likti tik vienas vedėjas. Norim išgirsti jo atsakymą labai. Kaip jis į tai reaguos? O jūs čia per mano telefoną? Per jūs. Jūs natūraliai viskas atrodytų. Alo? Sveikas, Andriau. Sveikas, Jūs. Valius, kaip tu? Puikiai, ačiū. Žiūrėk, man skambino šiandien, buvau susitikime su Aldaru. Ir ten yra truputėlį tokių ne visai gerų dalykų, nes jie... šnekėjo dėl biudžeto auksinio proto, ta prasme. Aha. Ir jie nori jį mažinti. Aha. Ir sakau, baigit jūs juokauti, nu tai žinai, čia ko nepamažinsi. Tai jie tokie numetė, nežinau čia, ar pajuokauti užsimanę, ar kaip, bet sako, nu tai, o jeigu čia taip labai jau tiek daug neišeina sumažinti, tai gal čia sako, vieno vedėjo užtektų? Aha. Nu, tai ką tu šiuo klausimu? Ne, tai jis sako, mums tai žinai, tai sakau, nu Hebra, jūs biškelį duodat bairio. Tai nežinau, gal kada mes čia reikia, tu kada laisvesnis esi? Aš laisvesnis esu penktadienis arba kitą savaitę, pirmadienį, antradienį. Žiūrėk, aš dar pamėginsiu susitikti su tada šita pačia, su generalinė. Ir pasižiūrėsim, ką čia jie, ar jie kažką čia strateguoja bendrų sprendimų, ar čia tiesiog šiaip išėjo iš kalbos, bet toks turė. Okay. Nu. Nes, žinai, nu, aš nežinau, čia dar gali būti, aišku, klausimas, gal čia toks yra farfetch truputėlį, bet gal čia net ne, čia tai yra klausimas. Ta prasme, noriu pasakyti, kad gali paprašyti, kad
patraukti tave arba mane dėl kažko? Nu, ne, ne tave. Ai, kad tave gali būti iš aplinkui atėję, ne, iš politinių dalykų? Nu, nebūsinai, galbūt, su Monika mes, žinai, mes taip lygiai normaliuose santykiuose, bet, nu, jai nepatinka, supranti, jai iš principo nepatinka, kad jos vedėjai, tik, kaip jinai sako, žinai, įsivaizduoja, žinai, na, jis tik laikosi tos nuomonės, kad, nu, jie turi dirbti į LRT, ir, pavyzdžiui, jie minutę leidžia pas mus dirbti su kandę dantis. Supratau. Žinai, dėl manęs nu, niekada tokio klausimo labai kaip ir nekilo. Taip pat gali būti, kad žinai, tu Miriutė pasišaukė ir pagalvojo, nu, šitą sezoną atvarysim, o kitam pažiūrėsim iš kelių, atsilyginsim tuo pačiu. Gal. Nu, ta prasme, sunku, aš tokiu sakau, aš, nu, šitai kažkutį tokių signalų dėl politinės, tai, nu, nebuvo. Tai aš pasidomėsiu šitą variantą, kai iš kur atėjo, iš kur vėjai pučia? Nu, gal tai, žinai, šiaip airis buvo, žinai, kad arba čia galbūt, žinai, iš tikrųjų jie nori truputėlį primažinti. Supratau. Čia, žinai, pradės plumtis per įvairias pusės, žinai. Tai pasižiūrėkime. Jo, pasižiūrėkime, nes čia tai aš tau skambinu dabar tiesiai iš laidos radistų, nes jie paprašė padaryti tokį išdurtuką. Labai džiaugimės, kad tave išdūrim. Atsiprašo, labas. Tai aš neprikomą, neprivertė. Aš tėdžiu elektros kėdį. Radistai. Radistai, vienas ant vienos kojos užmynės, kitas ant kitos. Turime kontraktą. Nu, gerai. Kaip tu jautiesi? Aš jaučiuosi, kaip netekęs darbą. Ir kartą, reiškia. Ir vėl priimtas. O nuoskaudą liko? Jūs sužinoti. Gal ne rytoj, ir nepuryt, ir gal net ir ne po dviejų metų. Bet kažkada. Kažkada gausim pylos atgal. Tai va, tai sorry, žinok, aš buvau tiesiog auka. Aš manim pasinaudoju, aš atsiprašau, viskas. Aš Arūnas sugalvojo šitą. Ačiū tau. Ačiū tau, kolega. Iš tokio paties girdim. Iki, Andriu, laikykitės. Bravo. Ponai, Arūnas Valinskas, vienintelis ir nepakartojamas. Wow, bravo. Ačiū jums labai. Ačiū. Skaitykit knygas ir neišdurinėkit draugų. Bravo.